šį žvarbų ir snygių paženklintą sekmadienio vakarą mes tariame jums būkite pasveikinti. Aikštės kampe buvo Martynas Paliukėnas, čia būdo Evanso tolimas metimas. Ir metimų šį sezoną. Gražiai suvaikšto kamuolys ir 3 už 3. Surada Šulskį, Šulskis geretą, Laksą turi erdvės. Ir Martins Laksą kol kas. Kiek daug spragų šeimininkų gynyboje. Evanso tritaškis. Tai komanda. Ir nesugebėjo blokuoti žemesnio varžovo metimo. Šulskis. Dar 2 plus 1. Smagu buvo į tokį krepšinį. Tikrai nėra kada nuobodžiauti. Sekmadienio vakarą. Laksą 3 iš 3. Šio. Kabelį šiek tiek buvo išsaugoję. Svečiai, bet šeimininkai. Ir vėl puikus perdavimas. Pirmiausia, turiu menį gynybą. Tai Huskyčius. Dar vienas puikus Huskyčiaus perdavimas. Ir Dovio Bičkauskio taškai. Išprovokuoja varžovų klaidą. Paliukėnas, žingsnelis atgal. Ir 3 taškai. Martynas. Tiksi paskutinė pirmos rungtynių pusės minutė. Džiovė būnas Evansas prameta iš toli. Alstonas taiso komandos. O paslydo Rostaniulis. Iš karto spraga atsivėrė jonaviečių gynyboje ir metimo. Paliukėnas Alstonui, nu kiek neužtikrintai gaudė kamuolį amerikietis, bet užtikrintai įveikė koronosios pertraukos. Laksa labai sudėtingas. Wow. Ir dar vienas taiklus. Mesti iš toli. Taptų kur kas aukštesnio kalibro žaidėjų. Evanso taškai. Čia va šiandien į Utiną. Tikrai atrodo leisgyvis šioje dvikovoje. O Martins Laksa. Kaip jie taip išsaugo kamulį. Kaip kovingai net ir gulėdamas ant parketo išsaugo kamulį. Saviškiam Bičkauskis. Bičkauskis iš toli. 3 taškai. Labai svarbu. Paliukėnas suranda Alstoną, Alstonas verčia taškus per Huskyčių. Tiek per žemas buvo šis perdavimas Huskyčių, bet Huskyčius kamuolį sukontroliuoja. Vienas prieš du ir kaip gražiai. Bundes čia ir klysta ir Laksa. Ir čia iš Nentorto įsveikinimai Utenos ekipai.